Labas malonu žiūrovai. Gerų naujienų televizijos eteryje laida Verslo logika. Paprastai mes kalbiname įvairių verslo įmonių atstovus, kad pažiūrėtume, kaip jiems sekasi Lietuvoje. O šiandien pagalvojame išnaudoti progą, kad svečiuose turime žmogų, kuris 2 metus praleido tokioje egzotiškoje šalyje kaip Etiopija, kuri yra, kaip žinom, Afrikoje. Ir pasidomėti, ar iš vis įmanoma ten vystyti verslą. Taigi, pas mus svečiuose daktaras Kastytis Gečas. Kastyti, tai kaip tie 2 metai Afrikoje praėjo? Ką jūs ten iš vis darėte? Geras klausimas. Aš visai susimastuoju, 2 metus galvoju, ką aš ten dariau. Iš tikrųjų, darbas buvo, vadinkim, konsultacinis. Teko būti Europos Sąjungos atstovaujantį konsultantą, tai vadinamai techninės pagalbos projektuose. Savo metu mes turėjom FARE, tokios programos yra per visą pasaulį ir Europos Sąjunga tiesiog finansuoja vienokio ar kitokių tyrimų, techninės pagalbos, kitaip pasakęs profesionalios specialistinės pagalbos teikimą šalims. Šiuo atveju Etiopijai aš dirbau pagalbą konsultacinę. Konsultaciją siekiau Addis Abebos universitetui, kuris ketina sukurti 2 naujas institucijas. Ties universitetas yra apie 50 tūkstančių studentų. Šiandien tiesiog bandau lyginti su Lietuvos kai kuo. Tai norėtų jie įkurti tarptautinę verslo mokyklą, kuriame būtų aukščiausio lygio magistrų laipsnį, tai vadinama MBA arba verslo administravimo magistrų. Laipsniai, o mano uždavinys ir darbas buvo padėti kurti verslo inovacijų centrą. Kadangi 19 metų buvo inovacijų centro direktorium čia, tai visi tikriausiai palaikė, kad aš žinau, kaip jos reikia kurti. Na ir pakvietė ten dirbti. Taigi, žiūrovams noriu pasakyti, kad prieš laidą mes truputėlį tarėmės, kaipgi mums kalbėti, apsimesti, kad mes vienas kito nepažįstam, ar vis dėlto 13 metų praleistų kartu Kastytis buvo Lietuvos inovacijos centros vadovas, aš buvau konsultantas. Taigi gal perėsim prie normalesnių, neformalių santykių ir kreipsimės vienaskaitą. Kastyti, kaip tau atrodo, ar Afrikoje, tai yra ne Afrikoje, Etiopijoje, kur yra pažiūrėjus į visokias Wikipedijas, į visokius šaltinius, kur yra pakankamai atsilikų šalis, pakankamai neįsivyšiusi, su netiek mažai gyventojų, ten 73 atrodo milijonai pagal statistiką, kurios 80% eksporto sudaro žemės ūkio produkciją ir taip toliau ir panašiai. Ar ten iš vis yra šansų europiečiam, na gerai, bala jų nematė, tarkim, bent lietuviam ten įleisti šaknis ir daryti kažkokį verslą? Na, rizikuojant, galima visur verslą daryti, ko gero Antarktidoj. Iš tikrųjų, gal mane nustebino, tai iš tikrųjų nėra ta neišsivyšusi šalis, kaip mes jas įsivaizduojam, niekas nebėgioja plikais už pakaliukais, net vaikai. Miestas yra Addis Abeba, aš gyvenau pagrindinė, aš laikę gyvenau ir dirbau Addis Abeboje, tai yra apie 6-7 milijonai gyventojų. Jokaudamas, kadangi reikėjo pristatyti Lietuvą, sakydavau, kad žinot, Lietuva tai tokia mažytė šalis, kuria 2 kartus mažesnė negu Addis Abeba. Tai etiopams buvo tikrai tam tikras šokas, kokia čia negali būti tokia mažytė šalis, kuri yra tik tai pusė miesto. Tai reikia turėti omeny, kad mes esame mažiukai. Kadangi šalis yra tokia didelė, tai įvairovė lygiai taip pat yra pakankamai didelė. Nuo labai turtingų žmonių ir atitinkamai labai didelių verslų. Iki žemės ūkio, iš tikrųjų, kuris yra labiau natūrinio pobūdžio, bet būnant mieste, jo praktiškai taip ir nesimato. Lygiai taip pat, kaip ir gamtos nesimato, beždžionių, liūtų, žirafų ir kitų, mums žinomų, na, Afrikos tikriausiai atributų, man neteko matyti, beždžionės teko tiesa išvažiavus. Dar vienas momentas yra nuostabus klimatas šitoje šalyje. Tai Addis Abeboje yra 25 diena, o naktį 15 ir taip kiekvieną dieną per metus. Tai jūs atsigelėt pusė septynių pakyla saulė ir pusė septynių nusileidžia. Žemės ūkio tai labai gerai, išskyrus tai, kad ko gero, kadangi nėra jokios žiemos ir panašių,
tai tiesiog nepailsi žemė. Vadinasi, atitinkamai reikia visiškai kitaip vesti tą agroverslą, pavyzdžiui. Būtinis klausimas. Kaip ten iš jūsų susikalbėti, manoma? Susikalbėti arba prastai, angliškai. Universiteto dėstamoji kalba anglų. Daugelio vidurinių mokyklų dėstamoji kalba yra anglų. Tai yra, kai vaikai 5 metų su tojim sveikinasi gatvį ir angliškai pradeda šnekėti, tai visai nestebina. Tai mes čia visiog įsivaizduojam, kad Afrika ten kalbėti nemoka. Ne, taip nėra. Ir praktiškai susikalbėjimo problemos jokios nėra. Ir, na, kas įdomu kultūros prasme, tai tikriausiai viena iš draugiškiausių tautų, kurias man teko matyti, aplamai pasaulyje teko daug pakeliauti, labai yra geras požiūris užsieniečius. Aišku, jis turi tam tikrą tokį pragmatinį interesą, nes daugelio atveju toks įspūdis, kad baltuosius skaito tokiais pinigų medžiais, kuriuos trupučiuką reikia pakratyti. Na ir tada pinigai pabirės. Bet iš principo labai draugiška šalis, draugiška tauta. Tiesa, reikia priminti, ko gero ties, kas nežino, Etiopija niekad nebuvo kolonija. 2000 metų egzistuojanti valstybė ir religija tame tarpe, ta prasme, jie yra krikščionis, vieni pirmųjų pasaulyje, tarp kitko. Tas, aišku, uždeda labai daug visai šaliai ir žmonėms ypač. Tai yra samplaika kultūros, religijos ir šiek tiek, vadinkim tai, kas vadinamasi politikos, tas jaučiasi. Yra viena vienpartinė sistema, normaliai, jeigu mes prisimenam tarybinius laikus, tai va, taip, kaip pas mus buvo. Maža to, ta viena partija yra daugumo yra vienos tautybės, ten yra ir tautybės, ar gentis, gal vadinkim tautybės, nes iš tikrųjų dabar šiais laikais yra taip pačiu, kad tas gentrinė logika yra pasenus, aišku. Ta partija atėjus iš vienos tautybės, ir kurių yra tik 7 milijonai, tai ta mažuma šiek tiek įtakoja už tai, kas girdė apie neramumus, tai iš tikrųjų kitų tautybių žmonių, na, sakykime, kad gražiau pavadinti, apgailestavimas dėl savo netinkamos vietos arba pyktis. Kadangi yra tokia autokratinė sistema, atitinkamai ir armija, ir saugumas, ir visi kiti veikia atitinkamai, visi traktuojama kaip maištai, demonstracijos traktuojamas arba neramumai kaip maištas, ir atitinkamai žuva žmonės ir panašiai. Tai kitais žodžiais tariant apie demokratiją, kaip mes ją suprantam, ten kalbėti nelabai reikėtų. Nu, taip. Iš to seka ir keletas momentų, kurie va, šiek tiek susiję galbūt su verslu, ypač su vadyba. Vadyba yra nu, gan originali, aš tai vadinau paprastai, genties vado tipo vadyba, kas rusų kalba dar atsimena vieš plėminį, va šitą logiką. Kitaip pasakius, savininkas yra visą laiką, vadinkim, teisus. Ir taip man pasakojo, kad kokį dar iki dabar dar yra reliktų, bet kokius 5-7 metus atgal savininkas arba daugiskaitės savininkai, kas biški rečiau, neskirdavo savo turto ir firmos turto, kompanijos turto. Kadai mes eikius mašiną, nu, tai aišku, kad yra mano. Ir panašiai. Dabar jau tas biški nutolsta, nes vis tiek juridika visus ir apskaita, tame tarpe ties apskaitininkų labai trūksta, nes praktiškai apskaitos kaip po tokios nereikėjo. Mes truputėlį palėtėm dabar turtinius dalykus, o įdomu, kaip vyksta reguliavimas. Ta prasme, pereikim į aukštesnį lygį, įstatymdavystė, tai, kas reglamentuoja verslo veiklą. Kaip tai veikia? Na, sakykim taip. Dauguma reguliavimo vyksta ne pagal kažkokius įstatymus, bet taip vadinama, na, bus tikriausiai vyriausybės nutarimai, atitiktų mūsų sąvoką. Daugelis yra sričių reguliuojama per vyriausybės nutarimus, kurie yra privalomi, tame tarp ir mokestiniai, ir, sakykime, vidinės rinkos apsaugos elementai. Vidinė rinka labai saugoma, ypač maisto, žemės, ūkio. Kitaip pasakius, parduotuvėse pamatyti užsieniečius produktus, maisto, na, yra gan reta, tikrai reta. Ir gan sunku tą padaryti.
Tas pats pasakyti apie kitus elementus, tokius kaip valiutos klausimas. Už tai kartais labai keista matyti, kad, pavyzdžiui, taksi didžioji dauguma, kokie 95%, tai yra privatus taksi važinėjantis, tai gražiai nudažytais mėlynai, 35 metų žiguliais. Aš nemeluoju. 35-30 metų, gal ir 40, jie dar važiuoja. Jis kartais norėtų pastumti, jeigu į kalniuką važiuojam, jau pavargo. Bet, kadangi yra seno mašinom, perkant naudotą mašiną, netgi tuo atveju yra 250% mokestis. Bet tai jie patys mašinų juk negamina? Ne. Tai kokia prasmė riboti? Tu pats teks tau pirkti užsienyje tą mašiną. Tai vadinasi, reikės valiutos. Na, sakykime, tegul 5000 kažko, tai ar dolerių, ne. O ta valiuta yra nekonvertuojama. Ir gausius tokia pati problema, kaip Baltarusijoje buvo gavasi, ta prasme, užsienio valiutos klausimas. Jeigu visi tai taksistai dabar paims ir nusipirks, nu, bandytų pirkti, nu, tai šalis bankrutuotų, dėl valiutos trūkumo. Aišku, yra ir tų vadinimų tuktukų indiškų, bet kai man pasakė tuktuko kainą, tai aš pasakiau vyrai, gal jau mes geriau perkam Lietuvoje 3 mašinas. 15 tūkstančių aš gilitais dar skaičiuoju šiek tiek, po 2 metų man tas euras trupučiuką nauja, apie 15 tūkstančių litų to tuktuko kainą. Na, taksis, tikriausiai žinote, Indijoje gaminami toks ant 3 ratukų. Kaime tai yra taksi pagrindinis. O jums matosi, kaip privatus, sakykime, verslas, kuris įmanomas, kuris, na, vadinkime, mažai reguliuojamas, kaip jis eina. O jeigu atvažiuotų čia, sakysim, koksai nors energingas jaunuolis ir sugalvotų Etiopijoje verstis taksi amatu? Na, tai ta pati problema, vis kaip įsivežti viską, nes importo mokesčiai labai dideli yra. Tai aišku, yra išimčių ten vienokio ar kitokio, vienosios srityse investicijų skatinimas, ar tai būtų žemės ūkio, ar tai būtų žemės ūkio produkcijos perdirbimas ir visa kita. Bet reikia turėti omenyje, kai mes susidurim su krikščioniška šalim, kurio yra pasninkas 220 dienų per metus. Pasninkas tai, kas vadinasi veganiškas. Tai yra, jokių gyvūninės kilmės produktų negalime vartoti, įskaitant pieną, varškę ir visą kitą. Na, lieka tik augalai. Taip, 220 dienų. Na, jeigu pasimsi, paskaičiuosi, tai yra, jeigu jūs traktuojate pieno rinką, tarkim, ar pieno produkto, 360 dienų per metus, na, tai lieka tik trečdalis. Ir dar, na, sakykime, maisto kultūra visiškai kitokia yra. Tai grįžtų aš ilgą prie maisto produktų, arba kaip verslo, atitinkamai ir įėjimas į tą rinką yra pakankamai sudėtingas, jeigu jūs ruošiatės gaminti viduje, tai skatinama, iš tikrųjų. Žemės ūkio, fermerystė ir panašus labai skatinama. Tai iš tikrųjų nemažai, kiek man teko matyti, na, tų investuotojų, kurie į žemės ūkį investuoja iš varių šalių, ar tai būtų arabai, ar tai būtų indai, ar tai būtų amerikonai, vokiečius teko sutikti. Tai yra iš tikrųjų pakankamai populiaru. Kiek jiems ten sunku, na, tikriausiai reikia jų klausyti pačių. Aplamai, žmonės yra pakankamai darbštus, nes nebūdamas darbštus, tai ten paprasčiausiai nepragyvens. Nu, ne visai taip, aišku, nes klimatas yra nuostabus, tai yra šilta kiekvieną dieną, kaip pas mus vasara. Mūsų vasaros laiku, tai yra birželis, liepa, rugpjūtis, lyja, bet lyja panašiai kaip Lietuvoje, tai yra pakrapina, vadinkim taip, ir to pasibaigia, nėra ten tų liučių. Tiesa, vienas yra momentas, Addis Abeba yra 2,6 km aukštį. Tai yra aukštė. Tai yra praktiškai, jeigu žiūrėt visą Europą, na, tai mes tenais Addis Abeba buvom pakilę visos Europos, išskyrus Alpes, Kaukazo kalnus, na ir tikriausiai dar kai kurios kalnus, sakykime, Ispanijoje. Aišku, tai oro trūkumas šiek tiek yra, bent tas jaučiasi ir pradžių. Bet tas duoda nepaprastai švarų orą. Nors, aišku, mieste su tuo 35 ir 40 metų senumo parku, automobilių parku, aišku, užterštumas yra didelis. Taip, dabar kiti verslai, sakykime, statybos vykdomos labai paprastai,
Tiesa, šalis vystosi nežmoniškais tempais. Tiek statybų, nu, nemačiau aš gyvenime. Statosi visur. Bet tos statybos truputėlį keistos. Mes galbūt dabar šiuo momentu fone matome nuotrauką, kur matosi tokios skardinės bakūžės. Tai čia naujos statybos, ar čia vyksta kažkas labiau civilizuotai? Nu, statybos yra dviejų rūšių, vadinkim taip. Pirmiausia, statome daug daugiau. Aš neku apie Addis Abebą, bet statome gan paprastai. Tai yra iš betono daromos kolonos, paskui daromos perdengimas, vėl kolonos, vėl perdengimas, vėl kolonos, vėl perdengimas, ir taip galim daug tik 12-15 aukštų, viskas daroma rankomis. Maišomas betonas, maišyklė, užkeliama į tą aukštą ir taip yra visur. Kranų teko matyti, teko. Bet jų yra, aš skaičiau tikriausiai ant dviejų rankų pirštų. O tai yra 7 milijonų miestas. Taip įsivaizduokit, kad mes kokią šnekam. Ja? Labai daug yra kelių statoma, tiesiog gatvių tvarkoma. Veršiamos lūšnos ir statomi keliai gatvės. Iš tikrųjų, miestas, kaip man ir vietinė sakė, keičiasi kas met. Ir po 5 metų tikriausiai Addis Abeba bus kita. Nes tas akivaizdžiai matys. Nu, tai reiškia vis dėlto ekonomika kyla, jeigu statybos vyksta? Jo, tiesa, ekonomika kyla panašiai kaip Kinijoje, nu, tvirtos rankos. Būdu, okay. Taip pat tarp kitko ir kitos kai kurios Azijos šalis daro, kai yra nu, autokratinė valdžia ir ekonomika pastatoma į vieno iš tos valdžios uždavinių. Va. Tai tas, aišku, įtakoja ir žymiai geresnė medicinė apsauga. Švietimą. Tikrai švietimas yra aukščiausiam ten. Nu, aukščiausiam lygiai, tai reiškia praktiškai jis visiems prieinamas. Kaip sakiau, anglų kalba net. Jeigu tu dėgėjai 2 metus inovacijų sistemą, skambiai šnekant universitete, tai inovacijos yra turtingų žmonių reikalas, vienas momentas ir išsivysčiusių. Išsivysčiusios visuomenės reikalas. Tai ar ne per anksti? Na, pavyzdžiui, tai inovacijos ir man ir Lietuvoje, mes čia save startingais jau skaitom, ar ne, neskaitom dar. Inovacijos tai yra tiesiog verslo ypatybė, verslo atributas. Jeigu jūs neatsinaujinsite, na, tikriausiai labai greit bankrutuosite. Kitas klausimas, kokio pobūdžio tos inovacijos, aš noriu pasakyti, dabar jau galbūt šiek tiek ir pačiam paandrinsiu, iš tikrųjų, kai kas yra brangu, ypač technologijos. Bet svarbiausia yra vis dėlto tas, na, sakykime, pasaulėžiūra arba mąstymo būdas, mąstysena, na, matyti naujai, naujus produktus ir panašiai. Tai šito tikrai netrūksta žmonėms. Dabar dėl jų, nu, inovatyvumą, tai yra nežmoniškai greitai besivystanti tautybė arba nacija. Na, lygiai taip pat, kas man buvo įdomu, tai pasižiūrėti, kiek mes skiriamės savo, na, vadinkim, tam vystymėse. Mes per 26 metus, gerai, 25, nuėjome tokį vystymąsi, kad tikrai yra ką pažiūrėti ir kitiems. Ir mes ir turėjome ir mafiją, turėjome ir bankų griūtį. Vėl iš naujo. Turėjom finansinius burbulus, turėjom, na, sakykime, didelių kompanijų griūti, tokių kaip Vilniaus Vingis ir panašiai. Dinozaurai. Mes turėjom viską per 25 metus. Per tokį trumpą laiko tarpą. Jie eina tokiu pačiu greičiu gal, panašiu, sakykime, taip. Tai yra tie patys žmonės, kurie ką tik tai buvo kaime, dabar visi vaikšto su maniais telefonais. Bet tai vyko labai greitai, už tai labai keistai atrodo jaunos merginos ir moteris su maniais telefonais. Jos nešioja atvirai. Tai yra vienoje rankoje rankinukas arba ant pėties, kitoje rankoje su manus telefonas. Ir taip yra visos, nu ne visos gal, 90%. Kadangi tai atėjo dabar, tai jie net neatsimena tikriausiai, taip padėsime, kad buvo normalūs klavišiniai telefonai, kurie buvo slėpiami. Dabar grįžkime atgal prie tų verslo reikalų. Aplinka yra irgi viskas labai įdomu, bet dabar mes įsiaiškinam ką. Žemės ūkio produkcijos ten eksportuoti nelabai pasiseks turbūt. Bet gaminti pasiseks. Jeigu investuosi ten, tarp kitko, o žemę nusipirkt gali ar tik įsinuomoti? Žemė yra valstybinis, kad nuoma tik tai vienintelis kelias.
Ir dar dėl įmonių va šito, kaip čia vadinasi, akcijinio kapitalo santykio su vietinė, na, etiopiškais partneriais vėlgi, ten priklauso nuo situacijos, kai kur yra leidžiama, kai kur neleidžiama, tiesiog būtų daugiau Lietuvių neleidžiama. Yra masė verslų, kur užsieniečiai yra nepageidaujami. Tiesiog, o galimybės keisti įstatymus, įtakoti vyriausybę, patarti jiem? Aš dabar galvoju, kad pats ką klausi. Čia mes pamėginkime... Visos lobizmas. Ne, aš suprantu, ką pats sakai, bet jūs daug, kad Kiniją norėtume mes pakeisti. Tai yra ta komunistų partijos vadovavimą, atitinkamą ekonomikos plėtrą ir panašiai, patardinėdami, kaip dėl reikėtų demokratiją daryti ir demokratinėms vertybių pagrindų daryti kapitalizmą. Aš manau, kad jie nesuprastų mūsų. Okay? Tai panašiai ten irgi. Jie, tarp kitko, savo valstybę labai gerbė, nes jau 2000 metų. Tai iš tikrųjų, na, paskaičiavus Lietuvos valstybės istoriją ir visas kitas, tai yra valstybė su stažu. Mažai to, mažai kas žino dėl spalvos. Geltonai, žalia, raudona, yra vėliava, tik tai lėbišė kita, tai yra Etiopijos vėliava. Ne Afrikos, o Etiopijos. Ir visos ten valstybės, kurios kūrėsi, jie tiesiog nukopijavo tas spalvas. Nu, pas mus irgi netyčia gavosi, bet mes gal nekopijavom. Tai yra visoje Afrikoje žinoma, kad tos tris spalvos. Jo? Tai yra tiesiog nukopijuota, žodis gal negi pats, adaptuota tikriausiai, kūrybiškai tos spalvos, kurios skaitomis afrikinėmis spalvomis. Bet tai nuo Etiopijos vėliavos. Ir panašiai, tai yra, jie tikrai tas kartais trupučiuką yra, na, per daug biškį, gal iškeliama. Na, kaip sako, mes viską žinom. Kadangi mano tai uždavinys buvo būti patarėjų, tai ir tos rytise, kur jie, nu, tikrai mažai žino, nu, tai kartais trupučiuką gavomis praeitą situaciją. Tu patarinėjai žinodamas, jie atsikalbinėja nežinodami. Tai ko gero, taip galima ir bet kuriuose versluose, tikriausiai, sutikti tą tokį, na, turėti trupučiuką įtampos. Investuose, kad tai yra dviejų kultūrų, gal net trupučiuką galima pavadinti dviejų civilizacijų skirtumas, kurį reikia trupučiuką pajausti, tam reikia ilgai tam pabūti. Paprastai kalbant, turbūt situacija klasikinė tokia, atstok, ką tu čia patarinėjai, geriau duok mums grinais. Nu, panašiai. Bet tai buvo Lietuvoje. Tas pas, Faro laikai tas pas. Ką jūs ten mums aiškinate apie kažkokį tai marketingą? Nu, pinigų reikia, paskui jau marketingą daryti reikia. Ir panašiai. Tai va, tai ten tai tas pats, nes tas patarimas, nu, pats žinai, kad patarimas nieko nekainuoja. Kam? Tam, kuris perka, gauna patarimą. Bet jisai daug kainuoja tiem, kurie duoda patarimą, nes tam, kad duoti patarimą, tiesiog reikia turėti patirties, žinojimą ir panašiai. Tai va, tai, bet tai čia visur, ko gero visose šalyse. Tai vis dėlto įdomu. Pavyko pasiekti kažkokią sieklą, kažkas pasikeitė, pradėjo mąstyti? Geras klausimas. Iš tikrųjų, dėl įvairių priežasčių, viena iš jų, iš tikrųjų, tas vat, kultūros kitokios, viskas tiesiog vėlavo tam pro mano projektą darbę. Viskas ėjosi žymiai lėčiau, negu man norėtųsi. Na, pavyzdys, turėjo būti pastatas, inovacijų centras pastatytas. Na, kažkur tai planuota buvo 16-17 metais. Taip gavosi, kai jis nusikėlė 20-osius metus. Va, tai viskas taip vat lietokai, sakykime, vynės. Kartais, nu, biurokratija, na, tiesiog paimkim, tiesiog, va, žodį biurokratiją, na, jinai yra savotiška. Ir tokia, nu, kūrybinga biurokratija. Kitaip pasakys, kliučių, kurios galima sukurti, nu, kaitai. Nes vis dėlto mes šnekome apie kaitą. Ir visi žmonės šiek tiek priešinasi normaliai pokyčiams. Ir aš asmeniškai pakankamai konservatyvus. Na, jeigu reikėtų kažką, taip sakant, smarkiai keisti, ta mūsų intervencija tai yra keitimas. Kaita, pokyčiai, naujos institucijos, nauji skyriai, nauji savoko žmonės ir panašiai. Galų galia netgi nauja profesija. Ne? Tai viskas žmonės natūraliai trupučiukai instinktyviai priešinasi. Na, jeigu dar prisėda biurokratinis aparatas, pavyzdžiui, viešieji pirkimai, tai yra kažkas, atsiprašau, klaikaus. Nusipirkti plakatą, spausinti, 50 plakatų, man kainavo 2 mėnesius. Bet
kad tas verslas turi vystis ir tai yra nulaidas ekonominiai plėtrai, bet nereikia užmiršti, kad Kinija ten investuoja labai daug, Kinijos įtaka labai didelė. Tai atitinkamai pernešama ir ta, vadinkim taip, kinietiško ekonominio vystimo kultūra. Pavyzdžiui, jau tiesiog bebuoja, kiniečiai pastatė visą, vadinkim, vadinimo lengvojo geležinkelio tinklą, arba kitaip pasakius, metro, bet tas, kuris važinėjasi ant pakeltų platformų, estakadų. Tai yra transporto sprendimas klausimą, nes vis dėlto 7 milijonai. Ten laikosi visas transportas viešasis ant mikroautobuso, kurie Toyotas, 90% automobilių, 95% Toyota, Toyota ten yra automobilis. Visi kiti yra ne automobilis. Tai vaizdelis toksai kaip ir neblogas atrodo. Ja. Išorinis. Suvedant galus, apie tai, ką kalbėjom, galim daryti išvadą, kad su eksportu ten maždaug šiandien nėra ko lysti, brangu, neapsimoka. Investuoti galbūt, bet irgi šiek tiek rizikinga, kas nebijo rizikuoti ir tikisi ateiti išlošti, galbūt ir gali tai daryti. O eiti į tą standartinę pramonę, sunkią pramonę, lengvąją pramonę, irgi turbūt klausimas. Suprantat, gan sunku atsakyti šitą klausimą, yra kas eina. Ta prasme, jeigu eina dideli, labai dideli, tai jie eina savo svoriu. Taip, mes, taip sakome, multinacionalinės kompanijos, taip vadinamos, jos eina su savo svoriu ir tos kliūtis jiems tiesiog yra mažesnės. Tai viena. Antra, jie gali leisti savo turėti ir nuostolių, kurie gali tęstis pakankamai ilgai. Dabar, jeigu eina mažiukai, vadinkim taip, tai aišku, tas rizikas prisėmimas. Dabar viskas priklauso nuo nišų. Nišos yra nišos, kur, kaip sakome, gan paprasčiau tikriausiai, ir nišos, kur iš viso draudžiama, yra visas sąrašas veiklų arba verslo rūšių, kurios yra draudžiamas užsieniečiams fiziškai. Jo. Na ir tai tinkamai ten iš viso nėra ką šnekė, paskui yra kur leidžiamos ir dar visų leidimai, sakykime, dėl turto, akcijų pasiskirstimo ir panašiai. Labai skatinama patys etiopai, kurie gyveno užsienyje, kad grįžtų emigrantai, vadinkim, tai buvę emigrantai, ir investuotojų ir panašiai. Tai jiems yra žalia gatvė daug kur. Tai atitinkamai irgi, tai yra kotabrinka konkurencija savotiška, investitavimo prasme. Ar reikia eiti, ar nereikia eiti? Jei vienas sprendžia savai. Gerai, ačiū už įdomų pokalbį. Taigi, tiek šiam kartui. Iki kitų susitikimų.